Sveiki, tėveliai. Tai kaip ir praeitą kartą siunčiame jums video pranešimą. Tai noriu pakalbėti apie tris dalykus, apie tokias gerasias naujienas. Tai pirmas toks geras dalykas, kuo labai didžiuojas, tai yra Herojaus darželio ir Herojaus gimnazija. Herojaus darželio planas jau yra paruoštas, vizualizacijos taip pat. Galite jas pažiūrėti čia apačioje, pat jums kaip tik į čatą ir yra jos įmetamos. Tad jeigu turite planuose mažų vaikų, šeimoje, tai nuo 1 metų vaikus mes jau priemam. Kas dėl Herojaus gimnazijos, planuose taip pat aukti. Šiuo metu formuojame 5-6 klasės, bet ateityje be abejo, kad norėsim, jog vaikai su mumis ir liktų, ir pabaigtų, ir mokytųsi 9-12 klasėse. Tai yra vizija turėti savo mokyklą. Vizualizacijas tokias labai preliminares, irgi prisegamos prie šito laiško. Dar kol kas viskas yra neoficialiame lygyje, tik tai darybose. Apie tai kalbame, bet norėjau su jumis vis tiek pasidalinti, jog žinotumėt, kad tai tiesiog vyksta. Dėl 5-6 klasių norime taip pat atsakyti į gerą tokių asmeninių klausimų, nes va, dažnai daug kas jau klausia dėl mokytojų, kas mokys vaikus. Tai turime keletą jau naujų mokytojų, deja aš jų negaliu dar skelbti viešai, tol kol jie dar nėra pasakę dabartiniam įstaigom, kur moko, kad jau jie ateina pas mumis dirbti, bet artimiausių metų jūs jau sužinosite ir geografijos, ir istorijos mokytojas. Na, ta informacija yra, aš tiesiog laiks nuo laiko jau po truputį pradėsiu viešinti. Ne? Norėtume padėkoti už rekomendaciją. Ai, tiesa, nemažai tėvelių jau ateina, registruojasi, tai aš norėčiau turbūt jums pasakyti didžiausią ačiū, nes jūs rekomenduojat Herojų, tėveliai ateina, jie panašiai masto kaip ir jūs, dėl to mums yra tikrai gana paprasta su jais bendrauti ir aš tikiu, kad viskas bus gerai ugdymo procese. Tai dar kartą sakau, ačiū jums už tas rekomendacijas. Be abejo, jeigu ir toliau padėsite su sklaida taip, kaip padėdavo dabar, tikrai būtų labai gerai, nes na, gal dar ne visi žino, kad yra toksai kaip po Herojaus darželis, arba kad mes priimam vaikus į 5-6 klasę. Tai vėl daugiau tos informacijos yra, kuom galite padėti, prisektuke, prašau paskaityti. Na ir trečias dalykas, kuriuo labai didžiuojasi, aš Herojus visada siekia dalintis ir kurti. Kurti įrankius, kurie tikrai neštų didelę vertę. Šiemet dalyvavome pirmą kartą knygų mugėje su savo kurtais produktais ir jie turėjo tikrai didelį pasisekimą. Mokytojai liko patenkinti, kurie įsigijo, tėveliai be abejo. Tai prašome užsukti, pavartyti ir taip pat, jeigu yra noras, tai įsigykit. Mokytojai tikrai bus dėkingi, tai yra jų darbas po 5-6 valandos vakaro ir kartais naktinis darbas. Ir dar kartą džiaugiuosi mokytojais, jie yra nuostabūs žmonės. Šiandien turbūt tiek, daugiau informacijos dalinsime eigoje. Čiau!